Išduok paslaptį, minti tik bananais, dėl to toks kietas. Kaip Lenkijos priešinis, ar buvo labai sunku? Ne, labai sunku nebuvo. Galėtų būti geresni? Jo. Tai gal sekančiose varžybose bus geresni? Tikėkimės, nes nebuvo įdomu buvo. Ką norėtum jam palinkėti? Savo priešininkui? Nu. Stiprybės, ištvermės. Ir kad greit nepasiduotum. Ir nevertum. Nebegyvok, visi čia būna. Ar be išvertus, tai reiškia?